Genetika mums gali duoti prastas plaukų dienas arba apdovanoti ilgomis ir sveikomis garbanomis. Ne visai. Anksčiau mano plaukai atrodė taip. Paauglystės eksperimentai ir skurdi mityba rezultate palikdavo kuokštą plaukų ant šepečio. Studijų metais pradėjau valgyti maistingiau ir kai po gražaus laiko atsisėdus į kirpėjos kėdę parodžiau jai senas nuotraukas, pati nustebau, kokį stiprų efektą plaukų sveikatai turi maistas, nes daugiau nieko nekeičiau. Medžiagų sąrašas reikalingas mūsų plaukų sveikatai yra netrumpas, bet daugelį jų mes gauname kartu su subalansuota mityba. Būkim sąžiningi, ne visada pavyksta mitybą išlaikyti įvairiapusę. Tad kasdieniu jūsų plaukų lepinimu norėjome pasirūpinti mes. Kartu su biochemijos mokslų daktare į vieną vietą surinkome visas medžiagas, kurios leis drąsiai pasileisti plaukus. Bet juk genetika viską. Ne. Genai tikrai turi įtakos plaukams, tačiau taip pat ir jų išorinė priežiūra ir maitinimas iš vidaus. Įspėju, kad kantrybės prireiks, bet prastos plaukų dienos baigėsi čia.